Aš neturiu jokių skaidrių šį kartą, tik tai šiaip parodysiu ir papasakosiu trumpai. Bet galbūt niekas nėra pagalvojęs apie šitus dalykėlius, va, yra tokie TV priedėliukai. Jie būna gaminami kiniečiuose pardavinėjami, ne? Ir jie ten tokie TV priedėliukai, jie būna prasideda su kokienės arba tai custom kažkokia linuksinė sistema, arba kažkokio Android ten to gamintojas sukurto, kuris ten galbūt lagina nelabai veikia ant to priedėliuko. Ir juos kažkaip reikia, nu, tos priedėliai, kai būna, praeina kažkiek metų, jie ten, nu, nustoja veikti, ir dar kažkas jiems atsirinka, žmonės tiesiog išmeta. Kaip aš turiu du priedėlius, vienas toks MXQ gamintojas, tas TIP, kurį gavau, vat, neseniai. Tai tas MXQ, kurį visą laiką naudoju ir džiaugiuosi, tai jie man atidavė kolega vienas vien dėl to, kad pas jį buvo instaliuotas Android sistema ir jo neja naudotis, nes jis ten baisiai lagino, ten instaliuoti nieko negalima, žodžiu, YouTube'as neveikia, ten žodžiu, tragedija. Nu ir žmogui, jis paprastas vartotojas, jam netinka, toks dalykas sako, ai, velniop, čia elektronika, daugiau man nereikia, aš turiu išmanų teliką iš viso, ką man reikia, tai dabar sakau, duok, pasidomėsiu. Tai aš sustvarkiau tą priedėliuką ir su juo nebuvo ten daug labai problemų tvarkyti. Tai aš ten nieko ir daugiau nerašiau, nei pasakojau niekam, nes ten realiai buvo įsirūpintas, paruošta, ten tik reikėjo instaliuoti LibreLex sistemą. O šito būtent TVIP atveju, kuris yra toksai daiktas, nesimato, nes juoda viskas turbūt. Reiškia, to būtent atveju, tai irgi panašiai buvo, bet reikėjo šiek tiek daugiau pasiknisti. Žodžiu, šiaip blogi aš aprašęs viską detaliai, bet dabar čia nepapasakosiu, bet esmė su istorija, kad čia yra toksai kaip mažas kompiuteriukas. Šitam būtent modelyje yra Amlogic S805 procesas, kuris išleistas buvo kažkur 2014 metais ir jie yra, nu jau dabar seni praktiškai, nieks jų nenaudoja. Yra tokie mini boardai Odroid C1, jos irgi buvo naudojama šitas būtent procesorius. Ir tie boardai, nu, Odroidai visai neblogai veikia tuo metu, irgi tai čia iš esmės tas pats dalykas, bet kadangi senas procesas ir toksai nelabai jisai, nu, sakykime, plačiai naudojamas, tai tų operacinių sistemų jiems ten nelabai yra. Tai ką geriausiai galima iš tų įspausti, tai bandyti kažkaip tai pasileisti, jeigu reikia kažkokio general purpose serveriuko arba kažko, tai galima bandyti pasileisti su RMBN sistema, tai turėti kažkokį mažiuką serveriuką, su vienu USB portu, micro SD slotu ir pulteliu. Arba galima bandyti instaliuoti kažkokį LibreLeg variantą ir tuo naudotis. Seniau aš naudojau ant Raspberry pirmo instaliavęs tą LibreLegą, tai ten viskas lagino, žodžiu, iš ten biškai kankinaus, bet neturėjau nieko geriau. Tai ir naudojau. Dabar, kai atsirado testą, labai džiaugiuosi. Nes gaunasi, kad aš turiu tokį neišmanų televizorių LG, bet man jis labai patinka ir man nereikia jokių ten daugiau funkcijų. Tai aš pasijungiu šitą priedėlį, pasileidžia kodį, jeigu kas nors girdėjot, jis multimedia tokią programą. Ir tą kodį paskui ten galima valdyti LibreLegas, tai minimali sistema tokia, kur tik tai užsikrauna tas Linuxas paruoštas ir iškart paleidžia kodį ir ten viskas pasileidžia daugiau nieko. Ir labai fainai veikia, tai aš tik tai naudoju tą ir dabar filmus ir YouTube'ą ir ten viską gali naudoti. Tai va, tai jeigu tokius priedėlius kas nors turi, ten tokie nors draugai, kolegos, ta kažkas, jos ten sako, nu čia pirkau iš kažkokio ten, nežinoma, kažkokio neiškaus ten satelitų pardavėjo kokiam ten džioskė Lietuvoje ten kažkur dais ir dabar šitas neveikia, man net naujina, kažkada žiūrėjau ten satelitinė TV ir ten jis TVIP kažkokius ir man neveikia ir čia išmest noriu, tai geriausia, jie jau duokit man, galit nebandyti paaiškinti, ką ten veiks visuot, nes greičiausiai nesuprastus tiek. Ir va, pasiemus galima jį prikelti visą. Šito iš viso net bairės jie tame, kad jisai toks, nu, pritaikytas vos ne šitiem hakeriam, nes kai šitą dangtelį nusiemi, yra mygtukas ant bordo čia, nuspaudi jį, įkiši maitinimą ir užsikrauna į recovery Android'ą, kas rūtinę ar žino turbūt.
į tą recovery įsikrovus galima ten tada jau daryti viską, ką nori. Tai aš tam instaliavęs esu LibreLeka irgi ir pasileidžiu, viskas labai fainai veikia, nieks ten nelagina, labai gražiai viskas ten skraido. 1080p rezoliucija, 60 fps jūs ten palaiko. Vat. Tai va, viskas. Gerai supratau, kad daiktą iš paprastų teliko padaro smart teliką. Nu jo, kai pajungi prie HDMI šitą prie savo teliko, tai jisai pavirsta smart teliku. Gali net televizorius pultelę nenaudoti, visą laiką laikyti nustatęs ant to HDMI kanalo, kurio pajungti, kai jungi teliką, jis iškart įsijungia į tą. Ir šitas turi savo dedikuotą pultelį, žodžiu, ir su jo valdai. Tai va, aš tik tai tą ir naudoju. Įsirašai, aš tai, kam konkrečiai naudoju, tai YouTube'ą labai žiūriu. Per šitą, netgi per telefoną, įsirašai į telefoną JACE programą tokią. Ir tada galima iš YouTube'o apps'o šėrinti į JACE apps'ą ir tada tas JACE apps'as nusinčia komandą į tą LibreLeką ir pradeda groti YouTube'os iš karto. Ta būtent ką nusinti. Tai va, tas baisiai faina žiūri daug YouTube'o kartą. Ten klausau internetinės radio stotis, muziką pasileidė ten kokį ainyvei kažką. Žodžiu. Ar jam pakaktų resursų, jam kad paleisti, pavyzdžiui, retro arch kažką tokio panašaus, kad tiesiog galima būtų kokius NES emuliatorius tiesiog leisti ir tiesiog dar papildomai prie televizorių turėti ir retro žaidimų. Manau, drąsiai išeitų. Netgi pats kodė turi emuliatorių pluginus. Tai galima, man reikia, žaisti ten iš pačio kodį netgi. Tai nereiktų daug hakinti iš viso nieko. Bet aš nebandęs, aš tik skaitęs, kad tipo galima. Bet ar iš tikro galima, nežinau. Bet kadangi čia tiesiog Unlogic S805 procesas, tai jeigu kažkas veikia ant kokio Android C1, tai turėtų ir ant šito veikti. Iš esmės, aš nebandžiau, bet turėtų gal pasiknisus kažkiek tais ten, pakompailinus kažką šį bei ten, gal ir pavyktų irgi. Nes vienas dar klausimėlis toks, va, nesenai buvau su tuo susidūręs, kad ten, pavyzdžiui, RetroPie projekto galima pasijungti Steam'ą ir per Raspberry leisti tiesiog PC žaidimus ir galima žaisti. Man atrodo, jeigu pavyktų ant tokio priedėlio pasijungti Steam'ą, tai galima būtų jį naudoti kaip ir transmitorių PC žaidimam žaisti ant didesnių ekranų. Nu, gal ir irgi variantas. Projektas jau čia skamba. O kiek kokie resursų turi šitas daiktas? Kiek ten ramo? Ramo jame 5-12 lygtais ramo, procesas 1.5 GHz. Ir flash atminties kažkiek ten irgi gigų. Gal, jo, turbūt. Tai čia panašiai kaip koks Raspberry's, ne? Nu, jisai kaip koks Raspberry's gal antras ar link trečio einant. Taip pat, nes lyginant, kaip veikia LibreLekas ant Raspberry pirmo ir ant šito, tai nėra ką lygint. Ant šito viskas labai gražiai skraido, visos animacijos nieks nelagina, ant Raspberry ten paspaudė mygtuką ir žiūri, kaip ten kapojasi vaizdas animacijos. Pas tave gal šitų dėžučių yra daugiau, žinau, ten speisė vieną teliką, kuris lagina kamerų video rodydamas. Nu, tai šitas TVIP būtent daiktas, kurį turiu, tai jisai dabar atliekamas pas mane, nes aš jį gavau dovanų, sutvarkiau ir nežinau, ką reikia dabar su juo. Tai kas nori projektui kokiam nors, galėtų padonėti turbūt. Bet dėl to Game Boy dalykų viso retro kažkui ten tai galėsiu pamėginti po šitos prezentacijos, kaip ten veikia, nes visai gal įdomu pasižiūrėti. Turėtų veikti, manau. Aš kaip variantą įmečiau ten, kad tiesiog galima padaryti ir Steam linką tiesiog ant Raspberry, tai man atrodo, ten truputį pasigilinus, galim galbūt ir pritemti tai, kad ir ant retro arch tai veiktų kaip atskiras, ta prasme. Nes jeigu ten paleido ant Raspberry, man atrodo, įmanoma paleisti ir ant šito įrenginio. Jo, tačiau turbūt reikės savo kompailinti kokią nors operacinę, kad veiktų.
normaliai. Nu čia jau nuo tavęs priklauso, kiek tu nori išsiklėsti. Nu jo,